Esu Vida Garungštytė, Utenos Antano ir Motiejaus Miškinių viešosios bibliotekos direktorė. Dirbu direktorė nuo labai daug metų, pagal tas dabartinės tendencijas, tai reikėtų ne tik atleisti, bet ir uždaryti tam tikras vietas. Tai dirbu nuo 90 metų. Buvau kolektyvo išrinkta direktorė, nes galvojau, kad direktoriai nieko nereikia veikti. Nu, tai šiek tiek lydo pasirodo. Viešoji biblioteka, va šitas centrinis pastatas, nes yra dar du padaliniai mieste ir 20 mažų bibliotekėlių Utenos rajono teritorijoje. Tai va šitoje bibliotekoje apsilanko vidurkis 500 lankytojų dieną, įskaitant ir vasaros mėnesius, kai vasarą sumažėja lankytojų maždaug 3 kartus. Tai reiškia, kad nu, patinka žmonėm biblioteka. O šiaip tai, nu ką, tradicinės paslaugos, knygų skaitimas, kuris sudaro mažiau negu pusę lankytojų paslaugų, susitikimai su įvairiais žmonėm, mokymai, įvairiausi mokosi ne tik kompiuterinių įgūdžių, bet ir kaip pažengia vartotojai, įvairios organizacijos, asociacijos čia glaudžiasi, galų gale ateina žmogus nieko neveikti, susitikti su draugais, pabūti, tada ir sužino ką nors tokio. Tai aš manau, kad viešoji biblioteka nutolusi nuo didžiųjų centrų, kultūrinių centrų, tokių ekonominių centrų, periferijoje vaidina labai didelį vaidmenį ir yra labai reikalinga institucija. Ir dabar va, turim tą Lietuvos-Latvijos per sieną projektas, tai jį baigsim tik tai kitų metų vasarį, tai vat šito projekto dėka atsiras skaitmeninis centras, bus atnaujinti kompiuteriai, virtualus turas jau dviračių gali minti po Aukštaitijos ir Latgalijos apylinkės, o virtualus turas tai 3D vaizdas, kur galėsi žiūrėti gražiausius objektus, Daugpilio, Utenos, Zarasų, Preilių. Nu, iš tikrųjų tai visiems turbūt atrodo, kad tai absoliučiai nesusiję su tradiciniu skaitimu, bet biblioteka niekada nebuvo vien skaitimas. Tai buvo žinios ir bandymas sužinoti kažką daugiau. Tai čia yra tos pačios žinios, tik tai platesnės galimybės pažinti. Ir vaikams labai patinka bibliotekoje, tai kažkaip aš galvoju, kad vis tiek vaikas, kai praleidžia laiką bibliotekoje, nu, jo gyvenimas šiek tiek prisipildo daugiau turinio, negu praleistų. Nu, kad ir labai šįmet vasarą šviečiančios Saulės gatvėje ar prie tilto. Tai smagu, aišku, ir gamtoj. Ir manau, kad tą ir daro, nes jų labai lankytojų sumažėjo, kaip sakiau, vasarą. Bet, nu, manau, kad žinios vis tiek kažką žmogui duoda. Nors šiais laikais fake news amžiuje labai sunku turbūt atsirinkti tą žinias. Bet biblioteka stengiasi prisidėti ir, pavyzdžiui, organizuodama renginį, susitikimus su rašytojais, vis tiek kažkaip bando išlaikyti kokybę. Biblioteka šiandien tampa kūrybinė erdvė ir ypatingai jaunimas vat, naudojasi mūsų paslaugom, nes bendraminčiai susirinkę, generuodami idėjas, jie sukuria naujų dalykų, o biblioteka turi įvairius išteklius, net tik knygų, interneto duomenų bazės prenumeruoja. Taip kad, nu, biblioteka atveria galimybių, išplečia galimybės, tu jų namie tokių neturėsi. Ir be abejo, vyresniam žmogui biblioteka labai svarbi kaip bendravimo erdvė, nes išėjęs į pensiją žmogus, emigracija Lietuvoje ypatingai populiari ir žmonių vienišumas vyresnių yra nu, susijęs netgi su sveikatos kokybė, ne tik su gyvenimo kokybė. O bibliotekoje sutikęs bendraminčių pas mus veikia 3 amžiaus universitetas, kur beveik 300 narių turi, tai čia yra 8 fakultetai ir manau, kad žmonės randa ką veikti. Ir tai pagerina savo gyvenimo kokybę, nes aš galvoju, tai, nu, tai jeigu ne pats, tai kas tau? Pats turi labai stengtis kažkaip pozityviai žiūrėti į gyvenimą ir stengtis padėti ir sau, ir kitiems tuo pačiu.